Gas dan sluizen vol een gries. Draaskos, janus en de gries. Kurnus, dijk, hier wel. Sniper, jokkelk. Beans, David, please, beans. David, trillions. David, trillions. Un, David, trillions. David, trillions. David, trillions. David, trillions. Visi uz Dejs grīts. Nāku, bro. Tūblēt. Kurva jau deluks atēni, ja tu sklēts, kas kurva? Aikt, man. Kurwa. What? Šo, blēd, ir keturis un divi no tās. Viņš ko tev šoji? AVM. Kelbi, skeldina. Taigi patsas pasigada. Pas mane, blėt, čia va. Čia, va, help mane, va. Lokina. Blėt, bombas, dėk čia pas manęs bombas. Ok. Kurva, nu blėt. Ai, fotkė, aš galvau, kad jis pakvietimą nori, kad atei čia. Ai, bet tai visai taip paspaudžia, matok, ką darė. Ir steičia. Nu, tai, ja, ja. Išeik iš kanalo, miškai. Ne, nepadės tas. Benzo yra, bļa. Nesinaudoja jaučiu, ne? Karvės išdaužys. Kelias nuimsi. Keturis. Bipižė vieną gyvą liko. O kuro, čia kaip vardai? Pristik nuėmė. Dvi liko gyvos. Bet per vidurį, kur taikiai vieną iš jų gyvą dabar. Ja, vieną iš jų gyvą liko. Kiaulė po kairą. Oink, oink, motherfucker. Kurva tiksiu. Yo. You got a mic? No. Oh, I don't have one either. Yeah, man. You look pretty cute. Now get lost. Scrub. That was quite mean. Hope both sides of your pillows are warm at night. Žodžiu, čia visokiau su būto. Blėt, kuprinė didumo, eik tu, na, kaip rebusą mamą, na. Wow. Tai korpusą pasirink, kokį norite, žinai, smailesnis, tai... Tankus ten, mašinas ten visokias. Kažkoga. Kurva, tu debilas, blėt, spider, eik tu nachui. Pataikiau, tipo, aš tiesi... Lukai, tu suonis, va, jo. Gal čia to bazė, kur vakar lyvino? Aš ir lyvino. Tai panešiuot man? Ne, ne. Ai, višta. Visą vištą negali iškaip? Ne, man atėjau skinit. Jo, bet ją aš įdėjau va jau porą dienų pas mane, negenda. Gal kai kažką kūrinę?
pavyzdys ir vištena, ah, įmesta kurva į šaldytuvą. Aš parodys tau skraidančią vištą. O sakė vištas neskraido, uiii. Jam to reikės 3 golkių. Let, tai dar kišk vieną. Skrypelį, atsigulk čia. Pasu krypelį, bet. Bėga, bėga kur. Užlipkau iš krypelį. Blet, blet. Kurva, kurva. Iš krypelį paradas, blet. Užmesk loksą, blet. Tai nuo namo numesi kurą. Opa, čia tai geras. Nu nakai. Sabonis, blėt. Sabonis, blėt. Tu matai, kai gražiai atsimušė, blėt. Nuo lentos. Nuo to kampo, blėt, atsimušė. Žia, girdi, perspektyvą. Jep, jep. Jep. Gražu žiūrėti, pizdėti. Mes irgi kai numeriam. Pažiūrėk, pažiūrėk iš tą vaizdą, pažiūrėk. Trys mašinas, daug patsų, nachui, va, kep maistą. Lavonas renka, va, chlamą savo, nachui. Šiltnamiai. Pizda. Mes kaip kur, va, atskira ekonomika, nachui. Walking Dead. Walking Dead, grinai, blėt. Kas čia įvyko? Kam čia įvyko? Nu, tave. Nu, ble. Nu, aš biškį buvau čia, jeigu ką. Ble, nesuprant, negaliu pasimti, kurio tu išėjai ir dabar. Arnoldas nusišovė netyčia. Netyčia? Toksikas. Turbūt jo ką buvo. Pakrito jam. Tas debina. Blet, šoko per džipą, numetė kurvą prie šito, prie šiltnamio ir tiesiai į trešą. Į treš kreną? Jo, tiesiai agedo į treš kreną įkrito kurvą. Ir mirė? Ne, ne. Agedo dabar čia tokį šoką. Inbound! Blet, net sudrebėjo kurvą. Kaip čia, blėt, atrodo kažkaip kaip lietai bus įrašęs kažkuris. Bet aš to tik nusprausiu. Kas skrido? O tai jie prie palapinės kur atsiras? Palapinė nepraeis, bet tarpas. Per kreivą langą turėtum dabar matyti, Davidas. Mama. Iš tikrųjų mes juos eiktų, nachui. Nu tai... Da, ką dar bėgsit? Galvojau, sugalvojau. Pabeitinkit ir aš jį nupisiu. Pabeitinkit, kas nors pabeitinkit. Koj, užmatė. Čia vienas šliaužikas turi būti. O čia vienas, agedo. Padešinę, padešinę. Sakiau šliaužikas. Tai einu. Op. Gali, va taip, kur aš bėgam, tai starai savo ar nau. Gal pisam į Black Marketą? Kuris yra to? Pilna šaibų turim, altarį. Altar Black Market. Pilna šaibų? Kur pilna šaibų? Aš tom, ką aš turiu, blėt. Čia nieko nenusipirksi. Nu, nežinau, tai gal dus... Šaudo. Ir miriau. Ir miriau. Po kol apsisukinėjom, blėt. Po kol mes pink šūvių. Iš namo. Matom. Mane šaudo. Karoč, south west.
Ne, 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 už šitą autobusų stotelės, už autobusų stotelės. Po dešinę pusę mentinės. Dar kažkas, nuo mentinės pusės. Mentinį antrą aukštį dešiniam langėje matau. Ai, nuo stogą, nuo stogą. Nuo mentinės stogą, grįnai mane įmin, jūs galite pasitokti. Nuo stotelės, nu visą. Kur, blėt, už medžią slėpiaus. Yra ant stogo, yra. Išklindo ant stogo. Nuo manęs gerai labai matosi. Bet jis manęs nemato. Ant mentinio stogo vis dar laksto. Galvo. Dar ant stogo tas buvo. Nikolai. Prie mane, mane, mane. Tai buvo mišlo. Oh, nice. Nugara, antelė. Kas? Nugara, south west. Kokia 200 metrų. Atau, matau, matau. Dviesi, dviesi, dviesi. Vienas su miškandu bėga, kitas arčiau, ant mūsų ateina. Kaip jis iš revolverio į kaktą kažkam bėgu. Vieną mačiau į mišką, bėgo, antro nematau. Kitas kairiau, kairiau, kairiau. Matau, bėga keliu, keliu bėga. Šaunam? Aišku, aišku, lūk, lūk, lūk. Palau, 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 palau. Prie žmonių prieimint. Aš kitą matau. Arčiau to, kur lūk, tas mani mato, blėt. Aš nematau kito, blėt. Markinkit, bėgau aš. Šoviau vieną. Gerai, gerai, gerai. Bet ta tu toliau... Ten antrą nematau. Ta toliau nušovė, tas kitas prie manęs. Matau, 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 matau. Lenks, kurva. Kurva, aš negaliu šaudyti, čia matau jumis. Tiek vėl veksa. Jie šitie buvo treideriai, šitie du buvo treideriai. Trečias, trečias, trečias kažkur turi būti tada. Kur? Tai spruklys, spruklys sakė, trysia jie buvo. Trysia buvo, nu. Bet ta prasme, dviesia stovėjo, kitas atskirai stovėjo. Galbus. Tas banano... Nugara, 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 nugara. Kuros pusės nematau. Nordistas? South East. Tarp, nuo Davidaso pusės ateina. Kai eina Davidaso pusės, tai aš gal matysiu. Davidaso iš dešinės yra. Krūmai, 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 link altarą. Dviesi. Va, kad jeigu Marką padėtum, tai vėl dėlis. Čia, kad padėtum. Mačiau, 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 mačiau. Ne, rado Marką. Kodėl Marko nematau? Nematau irgi. Ką nuėmė? Jokia da vieną nupisa. Kas čia šovė prie pat šalia manęs? Need help, aš red. Tai šimtų namens. Pataik! Jau šį bazę pats į nuėjai, bet nelabai išein. Bet vienas yra čia va kažkur štam pastate prie to pastato. 400 ar naudai, 400 kaip. Su žalia kubrinė. Another one. Aikiu. Kur dar matai? Ne,
ne, kad kliuvo jam. Pataikiau, pataikiau, atrodo. Ir matau, na, kur jis dingo. Ten pat, ten pat, ten pat, už tų medinių, ten bėga, va čia jau. Kas tau būdavo į lūtą saugoje, draugelė. Tu durnus, nokinau tik. Tas pievai mirė ar ne? Ne, nokintas krūmė. Plus, du, dešimt. Va, savo pažiūrėšim. Viglinas, galia taip, taip, bet frešiukas bėga. Italiano, Ispaliano, fucking. Jau, bėga, bėga. Tegu bėga. Kurva, dešimt. Kokį išduosiną, tu matai? 360 pisa. Šviesta radau, Marija, jeigu tau reikia. Mano... Azotų. Vestas jau ruoja. Tai, Field Vestas neapsaugos nuo žalos. Vietos tu? Du kartus taigiau, man žinu, bėga. Tai žino, kad esama, ne? Jau, gal tai turėtų suprasti. Bet jau, tas vienas ir mane kontrolo, tai jau per fildą bus. Vienas ant kurinės. Vienas ant kurinės. Vienas ant kurinės. Vienas ant kurinės. O, davai, lipam, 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 lipam. Drož, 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 drož. Va tau ir prisimil vakterinai, bet. Nu visai tu. Kur? Kur matai? Ai, va, va, va. Nuvažiavo į skylę, ne? Nuvažiavo, tenai toliau važiavo. Važiavo, važiavo, važiavo. Važiavo, važiavo, važiavo. Suka, kaip aš dabar atšiau, kad dar vienas. Bet tas tik greit išlipo, ble. Jis mane ne full auto buvo, tai aš visu ką galiu išpildyti. Kažkur yra, kažkur yra. Išlipęs bus. Va, matau. Ant kelio pas manęs. Taigi ten, ten. Opa, opa, opa. Žia mašina, lipsi lauk, lipsi lauk, lip, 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 lip. Iššoka, iššoka vienas. Stovinti, stovinti žudyk. Zaibys. Aš vieną, tu vieną. Jėl tos pačius, blėt. Išėjau. O, prie medžio, prie tupė. Davai, žudyk, bet viskas, kurą užmušiu. Ai, va, matau. Su gera. O, kurva, užstrigo ginklas. Beretas įgau šaukti.
O, fuck! Kas buvo? Ant ko čia gal... zombis? Ant Arnoldo jau. Ne? Šalia tada, čiuvas! Ai, keulė gauda zombis. Eik, na. Kara čia, nurekordinau. Na. Žiaur, ką eiktų? Pakilo į orą.